prastesnis, bet atrodo, kad Latvijai norėjo daug labiau. Visi kamuoliai, kurie, sakyčiau, buvo 50-50, buvo jų, atsikovojo daugiau kamuolių puolime. Visiškai nesusiginėm prieš jų prikenrolą ir atrodo, kur mūsų turėtų būti jėga, tai yra turbūt po krepšiu, tai kaip tik šiandien gavosi atvirkščiai ir pasiteisim, sakau, nėra, okei, galim ieškoti, bet čia viskas, kad tik tris dienas jau žaidė draugės varžybas, bet taip žaisti negalime, nes visų pirma, tai turi būti didelis noras, didelė drausmė ir negalim nuvilti fanų, kurie atėjo draugiškas varžybas, visai nemažai susirinko ir vis palaikė. Jos buvo ir išryškino tas mūsų spragas, ką mes turim pasitvarkyti, nes nyba šiandien buvo tragiškas susikalbėjimas ir aktyvumas ir šitie kamuolių netvirtų. Tai labai, labai prastai buvo mūsų su komunikacija ir mūsų gynyba. Aišku, tai yra smagu ir gėda, bet turim laiko biškį pasitvarkyti. Tuk, tuk! Kas ten? Sibet LT.